Mus globoja Vytauto didžiojo universitetas ir Azijos studijų centras. Universiteto Azijos savaitė yra 5 dienų trukmės renginių ciklas, apimantis pačius įvairiausius Azijos kaip regiono aspektus. Pradedant nuo kalbos, tada perinant prie maisto, kovos menų, kultūros bendrai, na ir žinių visa idėja kilo iš studentų. Mes kaip institucija, turime Azijos studijų centrą, suteikime galimybės, Ir kadangi mūsų kaip centras yra tiesiog per mažas sugeneruoti tiek daug idėjų, tai be klubų, be studentų niekur. Dalyvavo visi trys Azijos regiono, su Azijos regionu susiję klubai, tai japonistikos klubas Hashi, Korejos kalbos ir kultūros klubas Haliu, bei kinų kalbos ir kultūros klubas Wuwei. Ką galėtumėte palinkėti kiekvienam besidomenčiam rytų Azijos šalių kultūrą? Nepamesti entuziazmą, neprarasti jo, kadangi visi, kurie čia susirinkė, tiek dalyviai, tiek žmonės, kurie to domėsi, tikrai yra entuziastingi. Ir be jų tiesiog tokių renginių ir nebūtų. We are from Confucius Institute, working at Vilnius University, and our Confucius Institute is offering languages as well as cultures to people who are interested in language, Chinese language, and the Chinese cultures. 你好，您在立陶宛半年多，您对立陶宛印象怎么样？ 我对立陶宛的印象非常的好，那这里的风景不错，那么这里的人更好，我在这里呢，生活得很愉快，也非常喜欢我的学生们。您觉得对立陶宛学生学习汉语不太难吗？我觉得很多的。 学生呢喜欢汉语，喜欢学习汉语，这是一个非常好的起点。那么只要你喜欢，我相信所有的东西都不是难的。所以最后的是，你给学生想说什么？我希望我们亲爱的学生呢，都有一个非常美好的未来，然后能够心想事成。 自己想做的事情呢，都能够成功。然后呢，希望有更多的学生喜欢中国，喜欢中国的文化。希望呢，更多的学生能够到中国去体验、去生活。好，谢谢老师。じゃあリトアニアにどうして来ましたか？リトアニアのチュルリョーニスに興味を持ちまして、特に彼の音楽に興味を持ったので、研究をしに来ました。今カウナス工科大学の博士課程の2年生です。ここのビータウタスマグネス大学で 日本語を教えさせていただいて、皆さん楽しそうに授業に出てきてくれるので、私も楽しいです。 Bendruomenė tokia neoficiali bendruomenė, mes esame tiesiog tokie entuziastai, kurie kartais
galbūt ir susirenka kažkur, arba mus pakviečia į kokius renginius, tada mes juos susikoperuojame, atkeliaujame ir vedame dirbtuves visai, kas mokame žmonės ankstyti, pristatome parodas įvairias ir taip populiarinamo origami. Tai ar gerai suprantu, kad čia yra viskas iš vieno lapo? Taip, grinasis origami, angliškai vadinamas pure origami, yra lankstumas tik iš vieno popieriaus lapo, tai ir juk nenaudojamas jokios žirklės, ir tai, bet tai nėra kliūtis sukurti įspūdingus modelius. Ačiū klubas yra Japonijos mėgėjų klubas. Mūsų pavadinimas reiškia tiltas, tai yra tiltas, kuris jungia Lietuvą ir Japoniją. Tai yra tiesiog kultūrinis bendradarbiavimas. O kokia jūsų veikla? Kur galima jūs rasti? Mes renkamės mokslo metais kiekvieną penktadienį su Giharos namuose 6 valandą. Mes turime sudėtinius renginius, tačiau taip pat turime ir išvykstamuosius renginius, važiuojame į įvairius festivalius, pavyzdžiui, į didžiausią Pabaltijos šalyje Japonijos festivalį Neo Japan. Taip pat važiuojame į mokyklas, pristatome Japonijos kultūrą, padedame Japonų mainų studentams gyvenantiems Lietuvoje įsitvirtinti, ne tai, kad įsitvirtinti, bet tiesiog susibendrauti su Lietuva, su jos kultūra, su žmonėmis, kad nebūtų kultūrinio šoko. Mes esam vadų studentų iniciatyva įkurtas kino kalbos ir kultūros mylėtojų klubas. Tai mūsų pradinė idėja buvo, kad mes patys norėjom šiek tiek daugiau sužinoti apie Kiniją, apie Kinijos kultūrą. Dabar jau gavosi taip, kad mes kviečiame ir visus kitus, kuriem kažkiek įdomi arba kurie bent norėtų susidaryti kažkokį pagrindą apie Kinijos kultūrą, kviečiame prisijungti prie mūsų ir bandome ją supažindinti. Tai mus galima rasti visų pirma Facebook puslapyje, kur mus galima surasti kaip Kino kalbos ir kultūros klubas Vuvei, o šiaip jau būname vadų Azijos studijų centre su Giharos namuose kiekvieną trečiadienį 6 valandą rengiame renginius. Tai mes esame Halių klubas, kaip matote čia, ir mes įsikūrėme 2010 metais ir veiklą vykdome jau daugiau negu 4 metus ir kitais metais švesime savo penkmetį. Taip sulaukėme labai nemažai susidomėjusių Korėjos kultūra ir popkultūra ir paprastąją kultūrą. Taip. Ir mūsų veikla vykdoma yra kas antrą ketvirtadienį su Giharos namuose Vaižganto gatvėje, tai prašome labai apsilankyti. Paties klubo idėja yra suburti visus mėgstančius Korėjos kultūrą ir tiesiog visiems žinau, kad yra ganėtinai liūdna domėtis kultūra vieniems, todėl mūsų idėja yra tiesiog suburti visus po vienu bendru skėčiu, tiek ir korejiečius mainų studentus, tiek ir lietuvius besidomičius Korėjos kultūra. Linkėčiau nepasiduoti ir visai tikėti, kad Azijos atsiras vis daugiau Lietuvoje, nes kaip matote, šis savaičių renginys iš tikrųjų rodo didžiulį susidomėjimą Azijos kultūromis. Nenusiminkite ir neįsivaizduokite, kad esate vieni, nes tikrai nesate. I really like this country. Yeah, yeah, me too. It's really beautiful. Oh. What about Lithuanian food? Food? What did you try it? We tried almost everything, I guess. That like pink soup. And zeppelini. Zeppelini and dumpling. Dumpling, the traditional dumpling. Kibenai. Yeah. How was it? It's good, but a little bit heavy to us, so šiuo Azijos studijų savaitę mes pristatinėjame Indoneziją. Jinai turbūt viena iš mažiausiai žinomų iš visų Azijos valstybių, kurios yra pristatomos. Taip ir mes pamažu atveriam Lietuvai ir Kauno ir vadų studentam pasaulį į Indoneziją. Kalbant apie Indoneziją, reikia suprasti kelis dalykus. Tai kad yra milžiniško dydžio šalis. Tai yra šalis, kuri tiesiasi 4000 km, jinai yra tik tai salynas ir joje yra 14000 salų. Virš 14000 salų. Taigi aplankyti visą yra beveik neįmanoma. Matoma yra labai maža dalis. Bet iš to, ką aš esu matęs, yra labai labai šilti įspūdžiai, yra labai draugiški, žmonės jų yra labai daug, nes jie labai tankiai gyvena. Labai graži ir labai kitokia.